Turbūt daugeliu jau mūsų nusibodo ši žiema. Temperatūrų kaita, slidumas išprovokuoja įvairiausias ligas. Labai dažnai žmonės skundžiasi įvairiausiais skausmais, kuriuos paūmina lėtinės ligos. Paūmina, aišku, peršalimo ligos, paūmina gripai, paūmėja sanarių skausmai, paūmėja nugaros skausmai. Tarkim, peršalimo ligos, kurios būna lydimos kosulio, dažnai išprovokuoja tarp šonkaulinių nervų neuralgijas, įvairiausius raumenų uždegimus. Be abejo, nepaskutinė vieta užima ir traumos. Tokių žmonių vaistinėliai, pirmoji reikėtų turėti įvairiausių nuskausminančių, šildančių tepalų. Vienas iš jų yra kapsikamas, kuris iš tikrųjų pasižymi keleriopu poveikiu. Jisai turi tiek nuskausminantį, tiek šildomą poveikį ir labai gerai dėl sudėtyje esančio dibeksido rezorbuojasi per odą ir pakliūna būtent į tą vietą, kur reikalingas tas nuskausminantis poveikis. O tą nuskausminantį poveikį atlieka kapsikainas medžiaga, kuri yra išskirta iš ankštinių pipirų. Ar yra gyvenime kada nors ką nors skaudėja, šnekant apie sanarių, raumenų, skausmus, kad negalėtumėt užmigti? Tai be abejo, buvo toks atvejis, kad rankos buvo uždegimas sausgyslės. Ir labai, tikrai labai stipriai skaudėjo, kad aš negalėdavau net paimti rankinuko išlaikyti. Ir kreipiausi į gydytojus, tai ten tas procesas gymo tai labai buvo ilgas ir tikrai labai skausmingas, labai ir įtvarą nešiojo, bet gydytojas patarė, kad kai nusimu įtvarą nakčiai, tai patepti tepaliuk. Ir man parekomendavo kapsikamą patepti. Ir tepalas šitas yra labai stipriai šildantis. Ir dėl to reikėtų labai labai, kaip vat, ir vaistiniai sakė, ir gydytojas rekomendavo, mažą žirnio dydžio, tik tokį rutuliuką. Ir įtrinti reikėtų. Skaudamą vietą. Skaudamą vietą. Ir aplikatorius. Nepadarykit klaidos, kaip aš pirmą kartą padariau irgi. Kai be aplikatorius tepiau, tai tiesiog labai rankos pradėjo degti. Savaitę laiko tepiausi ir sumažėjo tikrai stipriai. Rekomenduotina pagrindę naudoti tą tepalą žmonėms, kurie turi kažkokias lėtinės sanarių ligas. Jeigu yra serga radikulitais, jeigu ir turi neuralgijas, raumenų kažkokius uždegimus, miozitus, potrauminius arba lėtinius, jeigu yra osteochondrozės, tai yra liaudiškai tariantos druskos ar nugaroje ar sanariuose, krūtinės lasto ir taip pat, jeigu yra kažkokios traumos uždaros, tai yra sumušimai, patempimai raumenų, šiuo atveju tas tepalas yra tikrai nepakeičiamas.